20% tikslumu. Karolis Lukošiūnas jau pradeda savo pirmąją seriją. 21 taškas kol kas. 22. 22 taškai. Ir čia Adonte Parkeris. 17. Ir 17 taškų. Žiūrėsime, kaip seksis Dominikui Domarkui. Dominikui Domarkui 11 taškų jo sąskaitoje. 12 taškų. 13 ir 14. Vienas taškas. 18. 19. 20. Ir... Gali sakyti, bent šiek tiek ruošiasi tam turnyrui. Kai Marius Runkausko sąskaitoje. 10. Reikia pataikyti beveik viską. 11. 12. 13. Kada jau taškų vertės kamuolys. 16 taškų Runkausko sąskaitoje. Nespėjai išmesti visų metimų. Jis gali nustebinti. To ir linkime Tomui Lekūnui. Šiame sezone rezultatas kol kas 7 taškai. Nespėjai išmesti visų metimų Tomas Lekūnas. Prieš tai buvusių rungtynių su Klaipėdos Neptūno ekipa. Ne, Saulius Kulvietis nepateks. Pusfinaliai 13. 13 taškų. Sirvydis. 1. 12. 13. 14. 14 taškų. 4. 3 taškius beci Lietuvos krepšinio lygoje. 4 kamuliai ir ar bus 12? 12 taškų. Žiūrovai pasveikina kiekvieną, jis dar gali patekti į pusfinalį. Reikia labai greit tą padaryti. 14. 15. 16. Lukauskis, 39 metų, lėkime 10, 11, ir ar bus 13, ne, lieka 11, 16, pirmasis, viskas, Parkeris patenka į finalo ketvirtą, 14, ar bus 16, nesmė, kągi turime 4 pusfinalio dalyvius, labai, publikai, o štai, be problemų, puikiai, opa, labai greitas jo metimas, leidžia kompensuoti. 17, 18, 19, 21 taškas. Na, prastas pasirodymas pusfinalyje. 10 taškų. 11, ar bus 13? Ne, lieka 11. Na, Karolis Lukošiūnas, ar pateisins mano pasitikėjimą juo? 8. Pataikys 2 taškį, gali kabinti. Galiausiai kanalą beliko sužinoti, kiek jis taškų surinks. 14, 15, 16 ir 18. Jaunas žaidėjas puikiai pasirodo šiuo metu tų 20 metimų. Vienas. Du. Tempas. 5 taškai. Nors šuolis nėra didelis, to ir nereikia. 7. 8 taškai, ar bus 10? 10. 18. 19, 20, Getsevičius finale, 22 taškai. Pakartoja Lukošiūną pirmajame etape. Pirmajame etape 17 taškų ir viltis išlikti tarp pusfinalio dalyvių, o finale užtikrinta. Kol kas vienas taškas finale. Toliau nestabdo amerikietis, o čia jau net tikslių metimų serija. Ir toliau nepratėsio taškų rinkimo serijos, dabar 16. Šiek tiek per trumpi metimą iš krašto, 3 kartus kamuolys per trumpai skrėjo. 16 taškų. Duvanėlė Getsevičiui. Bent 17. Na, su 17 dar nelaimėjo niekas. Į Karaliaus Mindaugo taurės turnyro snaiperių konkursą. 2. 3. 5. Pavyzdys. 15. 16. Dvidešimt vienas, 22, ir 22 taškai, Martynas Getsevičius yra šių metų snaiperio konkurso nugalėtojas, finale užfiksavęs geriausią šių metų konkurso rezultatą, 24 taškai.